Balandžio 27 dieną 8 Lietuvos miestuose nuo 14 iki 15 valandos vyko pilietinė akcija Rūstybės diena. Tai jau trečioji Rūstybės diena. Pirmoji vyko sausio 18 dieną 5 Lietuvos miestuose, o antroji balandžio 14 dieną Vilniuje. Šios Rūstybės dienos pagrindiniai tikslai – atkreipti valdžios ir visuomenės dėmesį į pastarojo metu vykstančius Lietuvos piliečių teisėjos Neringos Venskienės, klaipėdietės Eglės Kusaitės, kauniečių Lino Hermano ir Kazimiero Valento Žautausko, visuomenės veikėjų kėdainiečio Donato Šulco ir Martino Vikriečio iš Tauragės ir kitų šalies piliečių persekiojimus, įvilkinamus rezonansinių bylų valdovų rūmų aferos, Veks bylos, Kauno pedofilijos bylos, kovotojo su pedofilija Drąsiaus Kedžio nužudymo bylos bei kitų rezonansinių bylų tyrimus. Iškelti ir esminių reformų reikalavimai. Įvesti tarėjų instituciją teismuose, įvesti ypatingojo prokuroro instituciją, pradėti ir kitas reformas, ypač renkamų teritorinės policijos vadovų, šerifų institucijos įvedimą. Rūstybės dieną organizavo Jungtinio demokratinio judėjimo konfederacija, judėjimas Drąsiaus kelias, judėjimas Vytis, Tautos ateities forumas, nukentėjusiųjų nuo teisėsaugos asmenų organizacija Desperacija ir Viltis, bei kitos visuomeninės organizacijos. Beje, Donatas Šulcas ir Martynas Vikrietis šiuo metu dalyvauja bado akcijoje. Jie badauja Vilniuje, siekdami atkreipti dėmesį į teisingumo stoką Lietuvoje. Kaune 14 valandą akcija prasidėjo prie apygardos teismo. Čia susirinko virš 20 žmonių. Daugiausia judėjimo Drąsiaus kelias, judėjimo Vytis, Tautos ateities forumo nariai ir Klonio gatvės budėtojai. Žmonės stovėjo su vėliavomis plakatais. Plakatų tekstuose buvo reikalavima tirti Kauno pedofilijos bylą, įvesti tarėjų instituciją teismuose. Viename iš plakatų reikalavimą nutraukti jau virš pustrečių metų trunkantį kauniečių Lino Hermano ir Kazimiero Žautausko persekiojimą. Beje, būtent Lino Hermano ir Žautausko byla – tai chrestomatinis grubaus žmogaus teisių pažeidinėjimo pavyzdys. Dėl šios bylos šie kauniečiai susidūrė su didžiuliais išbandymais. Jie buvo uždaryti į kalėjimus, uždaryti ir į psichiatrinės ligoninės. Linas Hermanas prarado darbą, o Kazimieras Žautauskas tapo pirmos grupės invalidu. Ši byla jau atkreipė žmogaus teisių gynėjų ir žurnalistų dėmesį. Joje yra daug paslaptingų motyvų, kurie leidžia daryti prielaidas, kad su šiais kauniečiais siekiama susidoroti. Akcijos dalyviai bendravo ir su praeiviais. Kai kurių pro šalį važiuojančių automobilių vairuotojai net sustojo ir garsiai sveikino piketuotojus. Akcijoje dalyvavo ir kunigas Jonas Varkala, judėjimo Drąsiaus kelias valdybos pirmininkė Audronė Skučienė, aktyvus visuomenės veikėjas judėjimo Vytis narys Juozas Vaikšnoras, aktyvus Klonio gatvės budėtojas Vitalijus Keršis, visuomeninės piliečių sąjungos pirmininkė Violeta Anankienė. Tuo pat metu Radviliškėje vykusioje akcijoje suimtas Radviliškio jungtinio demokratinio judėjimo lyderis Julius Vedeckis. Nors jis stovėjo per reikiamą atstumą nuo teismo, pastato ir kitų valdžios pastatų, atvykę policijos pareigūnai pareiškė, kad Julius Vedeckis stovi per arti banko pastato. Policijos pareigūnai atėmė plakatus, aktyvų visuomenės veikėją areštavo ir išvežė į komisariatą. Čia jis pralaikytas iki 20 valandos vakaro ir paleistas tik po to, kai šiuo neteisėtu areštu pradėjo domėtis Jungtinio demokratinio judėjimo konfederacijos vadovai ir kiti visuomenės veikėjai. Bet Juliui Vedeckiui dabar grasinama didžiulėmis baudomis. Manau, kad mane norėjo ir apsvaiginti. Gal net parodyti, kad ne, aš koks narkomanas. Gerai, kad bendražygiai iš Konfederacijos Jungtinis demokratinis judėjimas, Lietuvos žmogaus teisų gynimo asociacijos ir kitų Lietuvos žmogaus teisų gynimo institucijos skambino į policiją ir jų dėka buvau paleistas. Policija man nebuvo leista susirišti su teisininkais, nebuvo suteikta galimybė turėti advokatą ar pranešti Rūstybės dienos organizatoriams, jog esu neteisėtai areštuotas. Teigia Julius Vedeckis.
Jis ir jo brolis Liudas Vedeckis jau daugelį metų kovoja su Radviliškio rajone įsigalėjusiu mafijos klanu, kuris organizuoja aferas, valstybinio turto grobstymą, nužudimus ir kitus nusikaltimus. Radviliškis jau net vadinamas lietuvišku Twin Peaks'u. Rūstybės dienos akcijos vyko Šiauliuose, Klaipėdoje, Panevėžyje, Šilutėje ir dar keliuose šalies miestuose. Bei sostinėje Vilniuje, kur dalyvavo ir balandžio 21 dieną, vėl suimtos Eglės Kusaitės mama ir teta. Laisvė Kusaitei. Šalin rankas nuo Venskienės. Reikalavome prisiekusių teismo įvedimo, skelbė Rūstybės dienos akcijos dalyvių plakatai. Giedrius Grabauskas Karoblis, žurnalistas, judėjimo Vytis, koordinatoriaus pavaduotojas.